turi galvoje valdyti pinigus? Prie pokerio tai stalo, pavyzdžiui. Reiškia, kaip tu, kokį tu žaidimą žaidi pagal tavo pinigų kiekį. Turi laikytis Kelly criteria to, tą matematiškai, kokia yra įvykio rizika ir kiek tu turi pinigų. Ir kokią dalį tu savo kiekio pinigų gali rizikuoti vieną įvykį. Tai yra labai paprasti fundamentals. Labai svarbu, bet labai paprasta, jeigu tu supranti, ką tu darai. Tai čia reikia pradėti tik su to. Tai čia jeigu turi tą, paskui tu turi mokėti save kontroliuoti. Ir labiausiai reikia save kontroliuoti, kai yra blogai. Čia aš aišku džiaugiuosi, tai čia nereikia savęs kontroliuoti. Bet tu pažiūrėk, kiek žaidėjų pyksta, kai jie pralošia, kaip jie blogai elgiasi, kai jie pralošia. Aš niekada to nedariau. Aš visada džiaugiuosi. Labai džiaugiuosi, kai laimiu ir kenčiu, kai pralošiu. Ir mano emocijos neina negatyviai, jos yra pozityvios. Aš viską darau pozityvumu. O kai yra blogai, tai yra labai dažnai pokerį, kad tau nesiseka. Ir esmė to talento yra, kuris gali susikontroliuoti save. Jis nereaguoja, ar jinai nereaguoja į blogius įvykius. Nesupranta, tai yra grinai tas standard deviation, matematinis dėsnis, kurio tu negali kontroliuoti. Nes tu daug ko negali kontroliuoti gyvenime, ar ne? Padarai investiciją, jinai gera. Bet atsiverčia bloga korta ir tu praloši. Ir kaip tu reaguoji yra esmė. Ar tu esi sėkmingas žmogus ar nesėkmingas žmogus? O kas šiaip yra, na, mes matome ekrane dabar iškėlus į rankas, šaukiantį, klykiantį, varžovus erzinantį Tony G. Ir kas yra bendro ir kuo skiriasi Tony G ir Antanas Guoga? Tai turim suprasti, kad čia yra žaidimas. Ne? Ir ką tu darai ten, tai lieka prie to stalo. Tai yra žaidimas pokerio prie stalo. Ir čia beveik prieš 10 metų šitas vaizdas. Tai reikia suprasti, kad tai yra žaidimas. Tada. Dabar vaizdas geresnis. Čia, prasme. Aš nežinau, ar geresnis, ar blogesnis. Tai buvo labai geras gyvenimo laikas, bet tada irgi nebuvo, kad aš tik žaidžiau. Aš aplamai labai daug praleidau, nežaidžiau. Nes turėjau kitų reikalų. Tai kaip su verslu ir taip toliau. Tai nebuvo, kad aš tik tam gyvenau. Bet kai žaidžiau, tai jau žaidžiau. Kiek daugiausiai pinigų pačiam yra tekę išlošti prie pokerio stalo? Yra tekę daugiausiai per dieną 5 milijonus dolerių. Gerai, sutikite. Nu, kišeniai tiek, kiek vienas dabar neturi, ar ne, čia atėję. 5 milijonai dolerių ateini į kazino ar į pogrindžio kokį nors tenai bariuką ir 5 milijonus dolerių išloši. Gali užmigti? Aišku, reikia užmigti. Ne, tai žinai, yra ta dispersija. Buvo, nebuvo. Reikia suprasti, yra dispersija, žinai, yra tu laimi, tu praloši. Yra per ilgą laiką kažkokia persvara, jeigu tu žaidi tinkamoje kompanijoje ir tu žaidi pagal savo galimybės. Tai čia tikrai buvo daug dienų, kur yra minusinės dienos. Ir esmė, kur tu esi po kažkiek metų. Ir kaip tuos pinigus paskui panaudoji. Nes vien žais, kad aukščiau žaistum ir nieko nepasiek gyvenime, tai nėra irgi labai kažkaip malonu man. Tai apie tai aš visada galvodavau, žinai, vien tik, kad žaidi ir nieko nesukuri. Mhm. Taip, ten yra talentas, ten kažką pasiekiau ir įrodžiau savo gal ir kažkam kitam, kad sugebu. Bet manau, kad labiausiai mane tenkina, kad aš tos pinigus protingai panaudojau ir sukūriau labai daug kam kitam vertės iš tų pinigų. Šiaip ko gero, Antanai, jau pats gyvenime spėjai susitaikyti su tuo, kad žmogus, kuris turi babkių, visada yra apkalbamas. Vogė, išvogė, reiškia, pavogė, nuvogė. Jo? Dažna močiutė, kuri prie manęs prieitų, ir aš jas paklausiu apie Antaną Guogą, tikėtina, kad jis jį žinotų, sakytų, nu, ai, čia va, čia tipo pradėjo karjerą nuo pokerio ir va dabar pasidarė daug pinigų iš to pokerio, bet iš tikrųjų ne pokerį žaidė, ten kokius kailius vežė iš per Kaliningrado sritį ir visai ne iš ten tie pinigai atėjo. Pats sulauki daug kaltinimų gyvenime, kad na, tavo pinigai, ne tavo pinigai. Ne labai, žinok, ne labai, tai šiaip. Dažniausiai tai būna interneto komentaruose, ar ne? Nu, kurių aš nelabai skaitau, žinai, tai nelabai ką aš tikrai pergyvenu. Tai jeigu žmonės turi nuomonę, tai gerai, tai yra sveika, bet jeigu jie gali geriau, tai, žinai, jiem yra
absoliučiai laisvi parodyti, padaryti geriau negu mane, kad ir juos apkalbėtų. Na šiaip galima turėti apie patį tave kokią tik tai nori nuomonę, bet vienas dalykas yra akivaizdus, kaip kad šio vaikino marškiniai yra oranžiniai ir balti, ar ne? Tai yra faktas, jog patsai pinigų niekada negailėjai paramai ir įvairios paskirties įvairiem žmonėm. Galų gale ne tik tai Lietuvoje. Jeigu būtų tik tai Lietuvoje, aš tokias išvadą šiandien rūkydamas balkone pasidariau, reiškia, guliuose, kad jeigu Antanas Guoga remtų tik tai Lietuvoje, tai galėtum įvardinti kaip planą politikai. Ar ne? Remiu Lietuvoje, žiūrėkite, kiek aš daug pinigų skiriu ir va dabar eisiu į politiką. Bet faktai yra tokie. Melbourne, Rusijoje, Londone, Kinijoje, nu daug kas paties pinigais, ar ne, paremta. Taip. Kodėl? Ne, nu man svarbu, man nepatinka Rusijos oligarchai, kad jie turi tiek daug pinigų, o savo nepažiūriu, kaip specialiuose internatuose gyvena vaikai jų. Nes aš manau, kad tai jų vaikai yra, kai jie turi daug milijardų. Ir kai tu gali vieną internatą suremontuoti ir pakeisti vaikų gyvenimą, kurie neturi iš viso vilties, tai manau, kad... Ir jie žino, nes aš su jais bendrauju. Nu, prieš tai žaidžiau Rusijoje, kai ten buvo pokeris legalus ir... Ir su jais bendravau, su pačiais turtingiausiais, įtakingiausiais žmonėm. Ir tai, kai tapau Rusijos čempionas, tai man buvo natūralu visą tą sumą skirti internato 800 internato remontai. Nes tai man buvo net, nu, natūralu tą padaryti, ne? Nes man ir taip užtenka pinigų. Ir gal, kad jiem atsivertų akis, kad tikrai ten nėra taip gerai pas juos, kad jie yra tokie turtingi, o tiek yra blogai gyvenančių vaikų su labai blogom sąlygom internatuose, kur nekainuotų daug pinigų tą tvarkyti. Mhm. Girdėjau dar vieną nuomonę per šitą pokalbį. Kai kurie žmonės rašo komentarus internete, bet man visada smalsiau pasikalbėti su žiūrovais, kurie čia bus, pavyzdžiui, salėje arba nebus, bet kurie domisi jumis pačiu ir galbūt per internetą žiūri. Ir buvo vienas toks pastebėjimas, kad Antanas Guoga yra panašus su į vieną tokį veikėją, tam tikrą prasme, į liūdnai pagrasėjusi veikėją, tai yra Vladimirą Romanovą. Sakau, kodėl? Sako, jis irgi rėmė, irgi buvo krepšinėje, irgi stengiasi ten būti ryškus ir irgi pasinaudojęs tuo krepšininkų spindesiu ėjo į politiką. Ką jūs į tai? Tai yra žmogaus nuomonė, bet aš aišku, pažiūrėk, storesnis už Romanovą. Ir nepaieškomas. Ir nepaieškomas. Tai skiriamės, bet tu turbūt, žinai, gal, žmogus, kuriam yra patogu, gali bet ką sakyti, labai tu panašus, ar ne? Tu sakai, gal tu taip, taip, bet tai, tai gerai, svarbu, žmogus turi nuomonę ir jisai taip galvoja, tai gerai, reiškia jau gerai, jau yra progresas, kad žmogus turi nuomonę ir galvoja, kas vyksta aplamai Lietuvoje. Pas mus Antanas Guoga, gerbimiai, ir aš galvoju, kad atėjo laikas truputėlį prakutinti jūs. Šalia manęs yra vienas mikrofoniukas, tai reiškia, kad man reikės vaikštinėti. Aš žinau, kad net ir kai kurie iš jūsų minėjo, kad klausimų jau yra pasiruošę prieš šį pokalbį, kyla į rankos. Tai vat, mūsų pirmoje pokalbio dalyje duokim dėmesio kauniečiams, tai yra gimtojo Antano Guogos miesto piliečiams. Mantai, jeigu gali visks įjungta, aš perduotu tau pačiam, ten vas vyrukas kilstelėjo ranką, pabendraukim Antanai su vietiniais, ar ne? Be abejo. Va. Sveiki. Kuo vardu? Kestutis. Kestutį, prašau. Taip, Antanai, norėjau dar paklausti, ar jūs dar užsiema to pokerių, kurį va, kaip prieš 10 metų žaisdavot? Ar vis dar žaidžiate tą pokerį? Ne, aš jau pokerio, nu, kaip pasiryžau eiti į politiką, tai buvo vis tiek laikas pasitraukti iš pokerio, iš profesionalaus pokerio, kad būtų žmonėm aišku, kad tu tikrai esi stiprus, solidus ir nuoseklus. Yra gyvenime etapai, ar ne? Tu pradedi auginti pomidorus, paskui tu ten gal pjauni žolę, bet tu turi aukti visą gyvenimą. Ir tai buvo etapas, kuriuo aš labai didžiuojuosi ir džiaugiuosi. Ir tai tą praėjau, daug išmokau, kažkiek pasiekiau ir dabar yra kitas etapas gyvenimo. Ir dabar nėra laiko pokeriui. Buvo pastebėjimas apie jūsų, kalbant apie pokeristo karjeros baigimą, kad na, tai dar viena Antano Guogos viešųjų ryšių akcija. Kad šiaip par taip dar viena proga atkreipti į save, pasaulinio lygio pokerio žvaigždė, baigė karjerą ir keliauja į politiką. Teisingai supranta tie žmonės, kurie taip sako, kad jūs na, neišvengiamai grįžėte į profesionalų pokerį? Aš manau, kad sunkiai. Aš jau šiaip 5 metus jau nelabai norėjau žaisti. Iš tikrųjų, žaidžiau vien dėl to, kad kvietė, kad buvo labai geros sąlygos, bet kad man būtų malonumas, aš tikrai nepatarčiau žmonėm visą gyvenimą žaisti pokerį. Tai yra gerai, kai tu esi jaunas, kai tu
turi ypatingai didelį pranašumą prieš kitus, tai labai yra gerai. Bet kai tas pranašumas vis mažėja, kaip ir krepšininkas, tu turi žinoti laiką, kada reikia judėti priekį gyvenime. Čia nebūtinai atgal, bet tiesiog judėti priekį. Tas jau padaryta, tas įvykdyta. Leisti kitiem padaryti. Mano vienas bičiulis buvo įsitikinęs, kad jis yra nuostabus pokerio žaidėjas ir sakė, aš galiu iš to gyventi. Vakar aš jam paskolinau 200 litų. Blogai padarėjai, turiu. Jo, ko gero. Ko gero, taip. Ir vis dėlto, galima iš to gyventi? Labai sunku. Tai tik turi būti dalis gyvenimo. Jeigu gyveni tik iš pokerio, tai reiškia, tu gyveni tik dėl pokerio. Tai yra problema, turi labai giliai pagalvoti apie tą. Ir visada aš turėjau verslų, turėjau ką veikti ir pokeris niekada nesudarė daugiau negu 20% mano gyvenimo. Tai negali perimti tos ribos. Nes jeigu tu perėsi tą ribą, tai reiškia jau tu gyveni dėl pokerio. Ir tai yra didelė problema. Turit draugų, kuriuos įkvėpėt žaisti? Aš perėjau prie jūs. Jaučiat jau? Išgertą va 20 gramų. Gal jo, grįžtam. Antanai, grįžtam, turi gal draugų, vat, kuriuos įkvėpėjai pats žaisti, sakė, pats pasakėjai, žaisk, čia gali, tu turi talentą, o paskui žiūri, kad tas žmogus jau kaip ir skolingas nemažai. Niekada ir netik geriam dėdėmu, ne? Niekada nieko nesakiau, kad žaisti. Iš tikrųjų, labai sakau, kad nežaiskit bent lošimo automatų, nes tikrai nėra vilties. Nežaiskit kazino žaidimų. Pokeris tarp savęs yra tikrai žaidimas, kur gali aukti, kažką išmokti, bendrauti su žmonėm. Tai yra pats geriausias žaidimas, kurį galėtum žaisti, jeigu tau reikia kažką žaisti iš pinigų. Bet nes pinigai bent lieka tarp mūsų. Aš atsiprašau, kad pertraukiu, bet tiesiog tokia mintis taigi užpuolė. Ar sutinki su manim, kad tarp to, ką pats ką tik pasakėjai, ir tarp to, ką šiaip veiki gyvenime, kokiu bizniu įsiminėjai, nėra nieko bendro? Juk lažybos ir yra tas pats kazino, ir yra tas pats pokeris, ir yra tas pats, ta pati virvė, kurią žmonės pasikaria. Ne, lažybos skiriasi, bet be abejo, yra kažkas turi užsimti, bet mes to nebetę visus pinigus skiriam būtent sportui. Mes nepasėjame niekada gyvenime jog nei cento pelno, viską skiriam sportui. Pažiūrėk, remiam Lietuvos krepšinio rinktinę, jau daugelį metų, remiam ir kitas visas komandas, daug tų komandų remiam. Ir visi pinigai skirti tam. Tai yra pasaulyje tūkstančiai bendrovių. Mūsų aplamai filosofija būt tarptautinė bendrovė. Mes turim licenziją Estijoje, turim licenziją Danijoje. Ir vartot lietuvišką protą, sukurt labai gerą produktą. Ir daug pajamų turėti iš viso užsienio ir parvežti tos pinigus į Lietuvą. Ir kažką nuveikti gero su tais pinigais. Tai čia yra labai normalus verslas, mum pakol kas tai labai gerai sekasi daryti. Ir tai vis tiek žmogus yra laisvas. Jis nori su savo laisvalaikiu veikti, ką jis nori, ir su savo laisvais pinigais veikti, ką jis nori. Ir kažkas tuos pinigus vis tiek turi paimti, jeigu žmogus nori juos atiduoti. Tai geriau mum negu kažkam kitam. Mes juos bent tikrai gerai panaudosim.